Netrukus matysite. Panevėžyje daugėja besidominčių orientavimosi sportu. Įdomumas, tai tu gali orientuotis visose pasaulio šalyse, gali važiuoti tiek į Ameriką, tiek Lietuvoje, Europoje. Visur bus tas pats, taip pat sudarytas žemėlapis ir gali atrasti tas vietas, kur paprastas žmogus galbūt niekada ir neateisi. Kitą savaitę startuoja tradicinis festivalis Susitikime penktadienį. Panevėžiečiai išsakė savo nuomonę, kuo dar būtų galima papildyti susitikimus. Panevėžio rajono mokyklų antrokai mokosi plaukti. Mokinukams tokios pamokos patinka, o pedagogai džiaugiasi, kad vaikai prie vandens dabar bus saugesni. Viena diena Panevėžio Raimundo Sargūno sporto gimnazijoje buvo ypač triukšminga. Mokyklos pastate pirmą kartą vyko orientacinės varžybos. Jas pagal projektą vykdė Panevėžio miesto orientacininkai. Mes mokame jaunimą orientuotis tiesiog orientavimuose pagrindų, dabar jie išklausė teorinio kurso ir dabar vyksta tokios smagios varžybėlės patalpose. Orientavimasis patalpose dar nėra oficiali rungtis, bet tai yra puikus būdas supažindinti su sportu ir puikus būdas žiemos metu užsiimti šią veiklą, nes žiemos metu, kai yra šalta, tamsu, tai arba būna labai daug sniego, tai miške retai vyksta treniruotės, dažniausiai būna bendro fizinio ir tam, kad žiemą nebūtų nuobodu treniruotis, tai patalpose orientavimasis yra praskaidrina tą, kaip sakyti, nuobodų laiką žiemos metu, kai nėra varžybų. Mokykloje organizuotas išbandymas vėliau persikėlė į panevėžiečių mėgstamą Senvagę. Anot projekto įgyvendintojų šį azartišką sportą, to kartais net nepagalvodami esame išbandę kone visi, pavyzdžiui, prekybos centre. Orientavimosi sporto šaka yra be galo įdomi ir atveria galimybės pamatyti vietas, kur įprastai gal net neužsuktumėte. Mes vadiname orientacininkai yra visi, kurie bent kartą paėmė žemėlapį. Arba pavyzdžiui, jeigu jūs nuėjate į kokį nors Babiloną ar jo ar kitą prekybos centrą ir ten randate stendą, kur yra toksai kaip ir žemėlapis, kur parodėta, kur yra kokia parduotuvė, ir jums reikia rasti kažkokią konkrečią parduotuvę, tai jūs jau orientacija, nes jūs pagal žemėlapį randate kažką. Tai čia yra lygiai tas pats, o mūsų sporto šaka yra tokia didelė ir įvairi, nes rūšių irgi yra keletas. Yra orientavimasis bėgte, kuris irgi skirstumas į orientavimasi miške, o kita rūšis yra orientavimasis mieste, kai vyksta sprintai. Įdomumas, tai tu gali orientuotis visose pasaulio šalyse, gali važiuoti tiek į Ameriką, tiek Lietuvoje, Europoje. Visur bus tas pats, taip pat sudarytas žemėlapis ir gali atrasti tas vietas, kur paprastas žmogus galbūt niekada ir neateisi ir galbūt neatrastos vietos. Orientacininkai pabrėžia, kad kartais labai pravarčius įgūdžius lavinantis sportas neturi jokio amžiaus cenzo. Rimantas Arva tai gali pagrįsti ne vienu pavyzdžiu. Viena mano giminaitė pradėjo pirmą kartą startuoti, kai buvo 60 metų. Ir dabar jinai yra labai didelė fanė, važinėja praktiškai kiekvieną savaitgalį varžybas. Amžiaus grupė yra šiaip varžybose, jeigu skaičiuojant, pagal pajėgumą, pagal amžių, tai yra jauniausiai yra dvylikiniai maždaug. Nors padarom trasas tokias visiškai elementarės ir visiškai mažiems. Ten rasti kažkokią tai punktą su nuvažydo miškiku ar ten kiškučiu. O ir vyriausiai tai kiek kol yra sveikatos, 25-80 metų. Teko matyti Švedijoje varžybose vieną dalyvį, kurį aplenkiau. Jis jėjo su lasdėlė, bet jam buvo 92 metų. Bėgant vietovėse, kur žmonės vaikšto rečiau, neretai sportininkams nutinka įvairių nuotykių. Viktorui Staičiūnui trasoje yra tekę sutikti mešką. Tiesa, tą kart viskas baigėsi laimingai. Galima sakyti, zoologijos sodas uždyko orientavimosi sportas. Tai yra, tu gali pamatyti ir laukinės gamtos, gyvūnų, tos tokios žmogaus nepaliestos kartais gamtos. O šiaip tai sudėtingiausi dalykai, tai man tai buvo galbūt bėgimas per audrą arba potvinio metu. Tai vieną kartą, kai buvau Čekijoje, buvo potvinis, bet mums vis tiek buvo varžybos, tai tu toks bėgi ir miške, toks jautiesi kaip bėgdamas ežere, nes visur vien vanduo, keliukai virti upelis ir panašiai. Tai toks, jeigu štai ekstremaliausiu, tai man buvo bėgimas varžybose, kai tuo metu toje šalyje buvo potvinis. Norintis tokį sportą išmėginti panevėžiečiai kviečiami išdrįsti tai padaryti. Sporto klubas Orient masinės orientavimosi sporto varžybas organizuoja kiekvieną antradienį.
Panevėžiečių pamėgtas festivalis Susitikime penktadienį šiemet į miestą grįžta anksčiau. Visi pramogų atvirame ore ištroškę gyventojai galės susitikti bendrame renginyje jau kitą penktadienį. Panevėžio miesto savivaldybė, kultūros centras Panevėžio bendruomenių rūmai tęsia vieną nuostabiausią miesto vasaros tradicijų ir jau 10 metus. Panevėžiečius ir miesto svečius kviečia susitikti ir praleisti penktadienius Laisvės aikštėje. Šis projektas tikrai yra labai unikalus, kurio neturi joks kitas miestas. Ir šiemet jis startuoja, kaip ir jūs minėjote, anksčiau gegužės paskutinį penktadienį, 31 dieną. Susitikime penktadienį, anot organizatorių, tai renginys, kurį gali kurti visą miesto bendruomenę. Tad įvairios iniciatyvos ir pirmosios šventės programa prasidės jau 8 valandą ryto ir tęsis kone iki vidurnakčio. Panevėžiečių ir miesto svečių lauks įvairios mugės, vyks edukaciniai, prevenciniai, sveikatingumo, aviomodeliavimo, užsiėmimai, pažintinės ekskursijos, mažųjų lauks batutai. Įvairios edukacinės, interaktyvės veiklos, fotosesijos ir kitokios magijos pramogos. Daugiau spalvų įneš panevėžiečių pamėgto pučiamųjų orkestrų festivalio Dūdų vasara. Koncertas kartu su Vilniaus universiteto orkestru Oktava. Mokyklų namų Panevėžio Jamakos muzikos mokyklos, visapusiško lavinimo centro auklėtinių bei muzikinio ugdymo studijos mažiesiam džikum dralų paruoštos programos. O vakare visų lauks vakaro desertas. TV3 muzikinio projekto X-Faktoriaus finalininkai. Tai ir projekto nugalėtojai, rokeriai Good Time Boys, valsingoji Kristina Jurevičiūtė, jautrusis Rimvidas Matukinas Antūri, bei talentingoji Milda Martinkėnaitė ir Lukas Jonaitis. O kino mylėtojus pakviesime prie kino centro Garsas, kur vyks vakarinis seansas, komedija ir visi jų vyrai. Laura Januškevičienė kviečia gyventojus turinčius idėjų ar galinčius kažką suorganizuoti kryptis ir siūlyti savo iniciatyvas. Kelios veiklos, kuriuose galėsime sudalyvauti kiekvieną penktadienį, žinomos jau dabar. Visais likusiais vasaros penktadieniais, kurių šiemet bus 9, bus galima išgirsti Dūdų vasaros festivalio dalyvių paruoštos programas, mažųjų lauks lėlių vežimo teatrų spektakliai, tęsis kino patvero dangumi, kino seansai, interaktyvios veiklos, knygų mylėtojus, literatūrus mylėtojus, džiugins knygų fiesta šios vasaros. Ką dar būtų galima paminėti? Bus siekiamas rekordas, didžiausias laimingų senuotų moterų ratas Panevėžyje. Viena kaip iš naujovių dar galima būtų paminėti edukacinę programą skirtą visai šeimai. Tai šeimos penktadienį su teatru, ją taip pat parengė ir susitikime penktadienį organizatorė Kristina Šimonytė Kristensen. Ir jos metu tėveliai su vaikais galės ne tik pasidaryti teatro lėlę, bet ir kartu suvaidinti spektaklyje pagal lietuvių liaudės pasakas. Organizatoriai taip pat žada draugiškų krepšinio bei futbolo varžybų, putų šou su didžėjumi, augintinių pasirodymus, rungtis mažiesiems ir dar daugiau. Pasiūlymų, ko reikėtų, kad tradicinė kiekvieną savaitgalį vykstanti šventė būtų dar įdomesnė, turi ir panevėžiečiai. Labai smagu, kad muzika būtų, viskas, žmonės to nori, kažkur tai pajudėti, kažkur tai išeiti, kažkur visuomenį pabūti. Man, pavyzdžiui, labai smagu, man patinka auditorija, man patinka žmonės, aš einu pažiūrėti žmonių, pakvėpuoti grynu oru ir pasidžiaugti, kaip visi draugiškai susibūrė į vieną vietą. Tai yra reikalingas renginys? Žinoma. Labiausia tai, kad vaikam būtų, suprantat. Nes na, suprantat, daugiausia, taigi žiūrim dėl vaikų, kad vaikai gerai praleistų laiką. Tai renginys turėtų visai šeimai tik, ar ne? Šiaip taip. Bet kokių renginių tai reikėtų pagalvoti. Nežinau, čia buvo anksčiau, tai normaliai čia su tom virvėm, su batutais visokiais ten ir taip toliau. Arba lakstyti aptų pripačiamų namų, kažkas va. O koncertai ar įdomus buvo? Na taip, suprantat. Jeigu atvažiuoja kokios geresnės grupės, tai taip, bet, na, nežinau, čia tikriausiai reikia žiūrėti įvairiapusiškai. Jeigu, pavyzdžiui, man tai, aišku, na, kokios roko grupės arba kokios geresnės grupės, aišku. O jau senesniem, tai jau, aišku, kokios kapėlus. O kokios jums veiklos tokie šventi būtų įdomios? Veiklos, na, viktorinos kokios, kaip pasakyti, va, kokie žinot, kaip sakyti, kaip būna žaidimai kokie ar kas. Konkursai. Na, va, būtent konkursai domintų tada, labai domintų, žinokit. Ir pritrauktų daugiau ir, kaip pasakyti, pagyvenusio amžiaus, žinokit, žmonių, taip va, tos viktorinos, o ne taip, kaip jaunimas, tai suprantate, vėl kitokio mąstymo yra, o mes jau, kaip pasakyti, vėl vienokio mąstymo. O vyresnio amžiaus žmogus vėl masto kitaip.
Norisi tokių veiklų, kur savo jėgas būtų galima išbandyti ir žinias. Jo. Ypatingai žinias. Žinias, kaip pasakyti, va, tokios, va, kad būtų su mąstymu daugiau, suprantat. Protmušius galbūt reikėtų organizuoti. Jo. Festivalio susitikime penktadienį scenoje pasirodys ne tik lietuviai, bet ir kaimininės Latvijos atlikėjai. Panevėžiečiai taip pat kviečiami geriau pažinti savo miestą penktadieniais vyksiančių nemokamų pažintinių ekskursijų metu. Panevėžio kūno kultūros ir sporto centro baseine net 2 mėnesius, 2 dienas per savaitę plaukimo įgūdžius tobulino ir vandenį bandė prisijaukinti Panevėžio rajono 2 klasių moksleiviai. Dėl to aš norėjau čia ateit, kad išmokčiau. Ar sunku buvo? Tai buvo sunku, bet išmokau. O kaip tau dabar labiausiai patinka plaukti? Pilvo. Žinavom šiandien dėl to, kad trenerė pažiūrėtų, ar mes labai išmokom. O žinai, kaip reikia saugiai elgtis vandenį? Taip. Nenert po vandeniu, kur gyliai, toli gali paskesti ir neit kur gyliai, kur negalima. Ko tu išmok? Jeigu tu skesti, gali atsigurti ant nugaros, jeigu moki plaukti, tada gali dar plaukti prie kranto, jeigu būni kažko džiūrai, arba dar gali, kai būni baseinė, prie sienos plaukti. Arba ir jeigu turi pėdukus, tai nepaskes gali. Ir labai įdomu čia man plaukyti. Vaikučiai atvažiuoja tikrai labai įvairių gebėjimų, kai kurie jau tikrai pramokė ir gan neblogai laikosi ant vandens, kiti visiškai pirma pažintis būna su vandeniu, kai kurie atvažiuoja su didžiulėmis baimėmis, o kai kurie būna drąsus, įvairiai, labai įvairiai. Vaikai vienbalsiai sakė, kad tokių pamokų reikia, jos įdomios ir labai norėtų, kad vyktų kasmet. Krekenavos Mykolo Antanaičio gimnazijos 2 mokytoja sako, kad galimybė išmokti plaukti džiaugiasi ne tik vaikai, bet ir jų tėveliai. Ir vaikai labai patenkinti, ir tėveliai, su kuriais teko kalbėti, ir mes mokytojai labai patenkinti tą galimybę išmokti plaukti. Nes iš kaimo vaikai tai tikrai nedažnai atvažiuojami baseiną iš tiesų. Na ir kągi, ir tuos įgūdžius, manau, kad jie pritaikys gyvenime ir maudydamiesi, kaip tik artėja tas sezonas maudymosi. Tai vat ką išmoka, manau, panaudos tikrai. O galimybę Panevėžio rajono vaikams plaukti suteikė savivaldybės visuomenės sveikatos biuras, įgyvendindamas projektą Mokausi plaukti. Jau 4 metai vyksta šis projektas. Tikslas yra toks, kad vaikai saugiai vasarą elgtųsi prie vandens ir vandenyje. Tikrai nes pastebėta, kad vaikai iš vis nemoka plaukti ir būtų saugus patys savom jėgom ir dar skirtas yra tas, kad reikia stiprinti laikyseną vaikų. Labai yra prasta. Ir dėl to tas projektas yra tiesiog va, taip ir susijęs su sauga vandens ir su taisyklingos laikysenos formavimu, kur stiprinami yra stuburo raumenis, ištvermė, raumenų stiprumas, nes vaikų raumenis vystosi iš tikrųjų dabar tokiam amžiui ir jie patys imliausi yra, 2-kai, kurie pas mus ir plaukė. Nors poreikis vaikus išmokyti plaukti didelis, anksčiau visi rajono 2-kai to padaryti negalėjo. Situacija, pasak visuomenės sveikatos priežiūros specialistės, pasikeitė sulaukus didesnio finansavimo. Šiemet tik tai mes gavome truputį daugiau lėšų iš sveikatos ministerijos skyrė, kada iš tikrųjų gali jau visos mokyklos organizuotis komandas ir plaukti. Bet ankstesniais metais mes iš tikrųjų rašėme projektus, savivaldybės, gydytojai teikėme ir tik gavus lėšų mes galėjom organizuoti šitas pamokas. Jeigu lėšų nėra, tai pamokų irgi nėra. Tai vat labai džiugu, kad gali šiemet iš tikrųjų, kiek žinau, prisijungė kelios ir kitos Panevėžio rajono mokyklos ir Velžys, ir Paistrys, vat, ir man atrodo, kad mūsų tik daugės ir daugės. Teigiama, kad vaikui reikia 15 pamokų, kad jis išmoktų laikytis ant vandens ir įgautų bent minimalius plaukimo įgūdžius. Būtent tiek pamokų projekte mokusi plaukti dalyvavę vaikai ir turėjo baseinę.